Labas vakaras, šventinė Lietuva. Labai malonu, kad sėdit prie televizoriaus, o televizorius jums rodo dviračio žinias. Sveiki, su šventomis šventėmis visus. Aš džiaugsmingas, nes tai yra mano mėgstamiausia švenčių švenčia. Kalėdos. Ja, jei konkrečiai antroji kalėdų diena. Kodėl jį mėgstamiausia? Nes antroji kalėdų diena aš galiu daryti tai, ką labiausiai mėgstu daryti. Tai yra nieko nedaryti. Nu, šitą mėgsta visi, nuo studento iki prezidento. Taip, jeigu bet kurią kitą metų dieną bandai nieko nedaryti, tai tu pradeda graužti pareigą, žmona ir sąžinė. Arba, kitaip sakant, sąžininga pareiga žmonai. Nu, kad supratot. Tai šiaip, tai labai teisinga. Antrą kalėdų dieną nieks neverčia ten taisyti varvančio krano, arba keisti mašinos padangų, ar daryti namų darbų. Vienintelis darbas, kurį privalu antrą kalėdų dieną daryti, tai išvesti šunį. A visą kitą gali palaukti kiti darbai. Nu, į maisto ruošinę reikia, nes nulieka nuo vakar, nuo ten užvakar. Tik vienas niuansas, Mauzeri. Kažkaip vat aš nesijaučiu, kad nieko neveikčiau. Toks vat jausmas, kad vešiu dviračio laidą. Nu, bet taip ir yra, aš priminsiu, kad mes įrašinėjom šitą pokalbį prieš kalėdas. Iš tikrųjų, jūs dabar esat namuose. Ir ką aš ten veikiu? Nieko. Oi, kaip man pasisekė. Gera diena. Pabaigsim filmuoti, važiuosiu savo namo ir veiksiu nieko su savimi. Kartoju, kad jūs ir taip nieko neveikiat. Gulit ant sofkos ir žiūrit dviračio žinias. Rimtai. Ir ką tas žinias rodo? Nu, kokia kalėdinė daina. Greit naujieji vėl į duris pabels, nes visoj tėviniai skamba jingle, jingle bells. Metas baigt liūdnas ir piktas kalbas, nes dovanas jau tempia elnės Rudolfas. Ar tu mums, senelį, mielas dovanų turi? Juk žinai, kad šiemet buvom mes beveik geri. Negražių žodžius ir pykti vijom iš galvos, ir visi kaip vienas dirbom vardan Lietuvos. Nebaisi mums net COVID-o bėda, nes kasdien dėl mūsų dirbo mielas Nausėda. Vieną dieną jis liepė pristabdyti, o jau kitą dieną liepė dar greičiau varyti. Linkim ir toliau kariauti su pandemija, kad gerovė sužydėtų čia Lietuvoje. Kad žiūrėtumėme tautai drąsiai į akis, o problemos pačios gal kaip nors susitvarkys. Niekur nėr blogiau nei Lietuvoje, nuolat drožia Šimonytė opozicija. Kiek jų balsuose skausmo ir kančios, netorai kaip tyčia atšalo prie tokios valdžios. Bet nesiruošia premjerė skūstis nei raudot, arogancija neleidžia durnių komentuot. Koks smagus premjerės darbas, kai Lietuvoje kainų šuolis plus migrantai plus pandemija. Bet gerai, kad mes žmogų turime, va tik gaila, kad jisai ne Lietuvos Seime. Pasisako jis, bet kokia tema, o Širinskė nepantrina tų saudama. Ramunėlis visad žino vakar, šiandien ryt, su skiepais trašom migrantais ką ir kaip daryt. Vyriausybę jis tarkuoja, nieko nepasius, o iš dušios išsisakęs neria į naisius. Bet ir naisiuose reik būt atsargiam, štai Spernelis rodė savas pyst ir po viskam. Nors atrodė toks ištikimas, bet šitas lizinginis buvo Judas akurat. O dabar į partiją jo hebra renkasi tie, kur kažkada Karbauskio buvo nuskriausti. Čia politika nuo seno žmonės gydo tai, ką turėtų gydyti psichoterapeutai. Vis dėlto Seime tvyro ramuma, kai pirmininkauja keturių vaikų mama. Šitaip ir Seime tvarka reik daryt, tą paglostyt, na o tą į kampą pastatyt. Sutarė Seime Čmilytė su visais nariais, ji nesusipyko net su antivaksereis. Kol kiti kapojasi tulžingai ir karštai, ji tik klausosi ir tyliai, čia kažkas ne tai. Bet kol vyksta tai, čia Lietuvoje daro tvarką užsienio ministerija.
nors lyg ir nėra ko prisikabint. Negi leisime ministrą Landsbergiui vaidint. Tai jis ir raketai, jis kur nors Briuselyje, tai vėl samite ministrų jis Europoje. Kaip ant jau už tokius darbus neburnot neteist, ar tik čia nėra intrigos, a irgi pakeist. Bet jei nežinai, ką ir kaip daryt, gal su Armonaite reiktų eit ir parūkyt. Jausiesi smagiai, elgsiesi gražiai, net laisviečių partija atrodys solidžiai. Šeimininko rankos laukia ekonomika, o ministrė mums linksmai atsako, nu ir ką. Atsipūskim, pasidžiaukim seniai ir jauniai, pasileiskim savo plaukus, būkim linksmesni. Pagalvoji ir sukasi galva, rodos amžinai kalėdą švenčia Lietuva. Kaip tikrai yra, kas mums atsakys, Šimonytė, Bilotaitė ar galbūt Dulkys. Lietuva tėvynė mūsų, nieko nebijok, nors negera ir nelengva, niekad nedejuok. Bus lengviau, jei nedejuosim jis nei tu nei aš, ir senelis dovanų mums būtinai atneš. Greit naujieji vėl į duris pabels, nes visoj tėvyniai skamba jingle, jingle bells. Metas baigt liūdnas ir piktas kalbas, nesgi dovanas jau tempia elnes Rudolfas. Sūrskis, jūs pats toks kaip gamtos žmogus. Nu, man paaiškinkit konkrečiai, kodėl per kalėdas visą laik puošiama eglė? Nu, kodėl žmonės prisikabino prie tos kažkokios konkrečios medžių... Supratau klausimą jūs, kad ir kaip sunkiai jį išvapėtumėt. Yra dvi loginės priežastys ir viena antropologinė priežastys. Loginės priežastys yra tos, kad eglė žiemą yra visada žalia ir jos visą laik pilna mūsų platumose. A kokia antropologinė? Senas geras ryšys tarp miško ir lietuvio. Dar viską pabaranauska prašytas fenomenas. Tu neini į mišką. Miškas ateina pas tave. Nu, eglė miško gyventoja, bet yra tapusi tarp miestinių kovų ginklų. Katro miesto eglutė gražiausia. Va čia ir yra tikroji didžiausia kalėdų problema. Yra nesąžininga rinkti kokią tai eglutę, kuri yra gražiausia. Tokie rinkimai yra absoliučiai nesąžiningi. Kodėl? Todėl, kad į tos rinkimus retas miestas ateina su tikra eglė. Dauguma į varžytuvės ateina su metalinė konstrukcija. Todėl mes geriau skelbkime tokią va štai varžytuvę. Kieno eglutė, tiksliau, kieno pastoliai su lemputėmis yra gražiausi. A pats kurio miesto pastolius rinktumėt kaip gražiausius? Broliai lietuvė, mes ir taip susidurėme su daugybė išorinių iššūkių. Nitraukim pagaliau tą pilietinį eglučių karą. Visos eglės yra gražios, svarbiausia, kad elektra girlendoms ateina ne iš Astravo. Jūs arba ta merė? Čia aš ne meras. Čia šitą titulą reikia Šimašiui atiduoti. Aš čia tik turistas. Nuostabi. Arba ta? Eglė. Kalėdos į pabaigą, manau, galimu drąsiai pripažinti. Vilniaus gražesnė. Merė, ką jūs čia dabar? Dar kas nors išgirs, merė. Kalėdos violeta nuo širdumo metas. Merė, betgi mes nemėgstam Vilniaus nuo širdžiai. Aš tau nuo širdžiai pasakysiu. Man Vilnius vis labiau pradeda patikti. Toks jaukus, siaurom gatvelėm, kaip Kaune. Na taip, Šimašius siaurina. Bet jūs juk visada kompleksuodavote, kad Kaune yra tik viena plati gatvė. Karaliaus Mindaugo prospektas. O aš jūs visada ramindavau, kad Karaliaus Mindaugo prospektas yra didesnis už Kunigaikščio Gedimino prospektą Vilniuje. Violeta, užtenka to įkyrėjusio varžymosi tarp Vilniaus ir Kauno. Nu, man jau nusibodo nuolat bijoti, kad Kaunas liks antras. O Vilniui nusibodo bijoti, kad jie ir vėl nelaimės LKL čempionato. Mūsų seni kompleksai apnuodijo dviejų nuostabių miestų santykius. Todėl sakau, Vilniau, nustokim varžytis, būkim draugais. Ir kartu nekeskim Klaipėdos. Klaipėdos? Taip. Ar tu nemanai, kad Klaipėda yra pervertintas miestas?
Nu, kaip miestas, tai ten nieko ypatingo. Nu, tokia padidinta Šilalė, bet jie tiesiog turi jūrą. Ir iš karto Klaipėda darosi labai mandra. Nu, tu tik įsivaizduok, kas būtų, jeigu, pavyzdžiui, Kaunas, nu, arba Vilnius, būtų prie jūros. O, tada būtų Ryga. Bet, merė, gal vis tiek garsiai niekam nesakykim, kad jums Vilniaus eglė patiko labiau negu Kauno. O ką aš galiu padaryti, jeigu man Vilniaus eglė yra O? Merė. Nu, fotografuok, anūkam parodysi. Merė, palaukit, tikrai nemanau, kad nors reikia tokios nuotraukos. Jūs geriau įtraukite tą nykštį, nes dar kas nors pamatys. Fotografuok, Violeta, ne šiaip sau toks grožis stovi. Nykštys? Eglė. Čik, jau yra, merė. Gražiai gavosi. Tikrai ne taip gražiai, kaip prie Kauno eglės. Jeigu taip atvirai, tai man šiemet keisto, kad ta mūsų kaunietiška eglė. Nu, prie ko čia tie drugeliai ir tos smilgos? Nu, kas čia dabar, aš nesuprantu. Kažkoks globalinis atšilimas, tai jeigu taip toliau progresuosim, tai kitais metais jau palmę puošim. Kauno merams patartina laikytis toliau nuo palmių. Šustausko dėsnis, merė. Na, bet šita irgi neką geresnė, kažkoks folijos gabalas, gal Vilnius taip nuo 5G saugosi. Bet bent jau į metų laikus pataiko. O pas mus kažkaip, nu, tos žalios, tiesą sakant, Kaune per daug. Žalgiris žalias, Žaliakalnis žalias, žalias tiltas žalias, nežinau. Tiek to, merė. Mes ir taip Vilnių visur beveik lenkiame. Galima atiduoti gražiausios eglės titulą. Beveik negaila. Tikrai beveik visur Vilnių lenkiame? Na, gal tik tai su Cvirkos paminklu, ne? Nes Vilnius pirmas nukėlė. Violeta, vėl pradedi tas varžybas. Atsiprašau, merė. Gerai, baigiu, vis tiek jau netrukus Kaunas absoliučiai užgoš Vilnių. Juk kitą savaitę mes tapsime Europos kultūros sostinė. Violeta, o tu nepastebėjai, kad kai tik koks Lietuvos miestas sugalvoja tapti Europos kultūros sostinė, prasideda didžiulės problemos. Kai Vilnius buvo Europos kultūros sostinė, buvo ekonominė krizė. Kai Kaunas yra, bus Europos kultūros sostinė, tai pandemija. Jūs teisus, merė. Ateityje turit neleisti, kad Klaipėda taptų Europos kultūros sostinė. Einam dar pasivaikščiosim, Violeta. Pasižiūrėsim, kaip Vilnius puikiai tvarkosi. Žinai, jaučiuosi beveik kaip net ne Lietuvoj. Kaip kokioj, Čekijoj net gal kokioj. O tai Vilniui didelis komplimentas. Na, labai keistai Kalėdos veikia tą mūsų merą. Jis pasidaro toks meilus kaip koks senelis. Tikiuosi, kad po naujų tai praeis, nes Kaunas tikrai nėra pasiruošęs dar vadovui, kuris myli Vilnių. Gerbiamas Sūrski, jeigu nepaslaptis, ką pats suradote po nuosavą glūtę? Nepaslaptis, radau kojinės, savo kojinės. Aš ten nutrenkiau kojinę savo. Aš turiu tokį įprotį. Po visus namus išmėtyti savo purvinas, prasmirdusias, prarūgusias kojinės. Jos visur mėtosi, mano kojinės. Sūrskė nežadėjo mane atpratinti nuo mano kojinių mėtymo pabūtę, bet iki šiol savo pažadą dar neištesėjo. Nu, aš labiau klausiau apie kalėdinės dovanas. Ar buvo kas, kad patį taip labiau taip nudžiugino? Kai žmogų, pelę, rastos kojinės, aišku, pradžiugino. Bet kaip pilietinės visuomenės aktyvų narį, ne. Kodėl ne? Jis jau užmiršote, kad pilietinė visuomenė šiais laikais už savo teises ir teises kovoja ne su kojinėm, o basikom. Aš, Sūrski, norėčiau švenčių progą taip pat nuo savęs jums įteikti dovanėlę. Mane apėmės toksai šventinis gerumas, aš visų pirma norėčiau jūsų atsiprašyti. Atsiprašyti? Jau geriau man padovanotų tik kojinės. Nu, aš noriu atsiprašyti, kad sarkastiškai kikendavau iš jūsų kalbų, šaipydavau iš jūsų simpatijų šeimų maršų, iš jūsų nenoro skiepytis, iš jūsų noro bendrauti su Lukašenka. Dėl viso to aš labai atsiprašau jūsų. Nu, aš irgi atsiprašau tada jūsų už savo žodžius, kad jūs morališkai ir intelektuališkai esat nepajėgus vesti šitą laidą. Bet jūs to niekada nesakėt. Jūs tokį jautrų laidos momentą sugadinot. Aš tai šiaip norėjau visas jūsų skolas nurašyti iš švenčių progą. Mauzeris, jūs ką tik tais intelektualiai ir morališkai pakilote į nežabotas aukštumas. Man didelė garbė yra dirbti palei jumis. Mokintis iš jumis, žavėtis jumis. Jūs taip sako tik tai iš savanaudiško išskaičiavimo. Nieko panašaus, taip sakau, nes Kalėdos, tai stebuklų ir gerumo
Šventės. Metas, leiskite, aš jums padovanočiu savo kojines. O, ne, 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 nu gerbiamasis, ne, tikrai nereikia, mes jau žinokim, susitaikim, gerumas, šiluma, draugystė, visai kaip kitame mūsų reportaže. Gal aš pradėsiu. Žinoma, žinoma, juk jūs prezidentas. Taip, ir aš esu tokios pat nuomonės. Ne, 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 ne tai, kad tokios pat nuomonės mes esam, kad mes esam prezidentas, bet kad prezidentas turėtų pradėti. Tai su šventom kalėdom. Ačiū. Ačiū ir jūs su tom pačiom šventom kalėdom. Gal sakyčiau, mudu su jumis, Ingrida, per retai ir per mažai susitinkam. Na, matyt, Lietuvoje per mažai krizių, kad dažniau susitikinėtume. Mes pagalvojom, kad kalėdos puiki proga nusinulinti, perkrauti santykius, pradėti bendrą darbą nuo naujo lapo. Taip sakant, palikime praeitį praeičiai ir ateitį pradėkime dabar. Na, pilnai sutinku. Tie pasistumdymai tarp prezidentūros ir vyriausybės tikrai niekam neduoda naudos. Tai mes norėčiau pradėti nuo atsiprašymo. Atsiprašau, kad kažkada laimėjau prezidento rinkimus ir atsiprašau, kad jums vis dar sunku susitaikyti su pralaimėjimu. Nereikia, nereikia prezidentę atsiprašyti. Laimėjote jūs sąžiningai, o konservatoriams tikrai nebuvo lengva susitaikyti su pralaimėjimu. Kalbant tarp mūsų Matas Maldeikis, iki šiol nesusitaikė. Ir nuo savęs atsiprašau, kad kartais būnu pernelyg sarkastiška su savo komentarais. Nu, man labai patinka jūsų sarkazmas. Aš kai pabandau ką nors įdomiau pasakyti, tai gaunasi vieša egzekucija, inkvizicija ar mokyklos garažas, už kurio rūkoma. Mūsų mokykla neturėjo garažo. Na, o aš norėčiau atsiprašyti už tą kaną kartą, kai apkaltinau vyriausybę, tarsi jinai perlenkė lazdą su skiepijimu. Oi, tikrai, tikrai nereikia atsiprašyti. Man atrodo, kad na, mes šiek tiek gal ir perlenkėme lazdą su tuo vakcinavimu. Bet tikrai norėčiau padėkoti už iškeltą tikslą paskiepyti 70% žmonių iki mindauginių. Tikrai? Jei nesunku, dažniau mums tokių tikslų iškelkit. Labai padeda darbui. Savo ruoštų norėčiau atsiprašyti už konservatorių patyčias internete. Na, žinot, mes jau tokie esam konservatoriai. Jeigu nesugebame normaliai kritikuoti, tai pradedam tyčiotis. Ačiū. Labai malonu, kad prisipažįstat. O mes savo ruoštų pažadu, kad daugiau su visokiais plastikais ir celofanais nebendrausiu. Na, kaip tik, prezidente, labai gerai, labai jums dėkuoju, kad su jais pasikalbėjote, kai jūs juos išklausote. Jie apsiramina ir nebebūna tokie aršūs. Labai jums ačiū už tai. Džiaugiuosi, kad galėjau padėti, Ingrida. O dabar mano pasiūlymas, gerbiamoji. Gal jūs jau nuo kitų metų pati ir važiuokit į tą šitą Europos valdovų tarybą pagaliau? Ui, ne, prezidente, jūs važiuokit. Jums tikrai labai gerai pavyksta. Aktyviai dalyvaujate, nuotraukose tikrai labai gražiai atrodot. Bet ten dauguma klausimų yra būtent iš vyriausybės darbo srities. Na, viską jūs ten labai gerai darote. Važiuokite toliau į vadovų tarybą. Tikrai, labai prašau. Tai ką? Tai ką? Tai ką? Na, berods nusinulinom. Na tai ką, pradėkim viską iš naujo. Be pagėžos, patyčių ir pykčių. Tikrai puiku. Tai tada naujosios draugystės vardan norėčiau jums padovanoti savo firminį silkės receptą. Mano firminis. Silkė su cinamonu ir razinomis. Nu, labai, labai įdomu, gerbiamoji. Nors vargu bau, ar jinai priliks mūsų firminiai silkutei su keptomis morkomis ir svogūnais. Silkė su morkomis ir svogūnais. Puikus, puikus, tik tikrai nemanau, kad tai galėtume vardinti firminę silkę. Tai tiesiog senas ir visiems žinomas receptas. Ponė panelė, cinamonas su razinomis.
žmonijai žinomas taipogi mažiausia 7 tūkstančių metų. Būtinai paragausiu jūsų kūrybos. Ha. Ir aš pasimėgausiu jūsų receptuku. Nu tik nemanyk, kad jau valgysiu tavo silkę šitą. Net perlai tavo silkės neduočiau. Su šventėm. Su šventėm. Tas tikrai. Nežinau, kaip čia tai. Taip, einu, baikite tikrai, gal užteks. Baikit stumdytis, turis didentę, klausykit, nereikėtų pasistumdymų tik. Ai, tiek to, klausykit, duokit ranką dar. Paspauskim grįžtį. Tiek to, paskomitas. Broli, kentėk. Kenčiam alus, šitą dangus. Šaltas raumo yra tavo priešas, supranti? Tu pats, broli, kitus raumenis pajudink. Ne tik liežuvį. Sveiki, žigaičiai. Tai su šventėm jūs, džiaugsmingų šventų kalėdų. Ką čia veikia? Na, pirmiausia, tai labukas. Nu, antriausia, tai ką, švenčiam? Kalėdas. Kalėdas vakar buvo. Nu tai, bet tai šiandien antra kalėdų diena. Va, aha, va, apie tai va galime pašnekėti. Gerai, kokia jos prasmė, ne? Vat kas tai yra per šventė? Ką? Ką? Tu ką žinau, nu kalėdos didžiausia metų šventė, nu yra tokia daugia dienė, nu tiksliau sakant, 2 dienė. Į kas čia dabar per šventė? Ir kokia prasmė čia yra dabar? Į ką per ją daryti dabar? Pasakyk, ką? A, nu va pažiūrėk, ne? Žiūrėk, nu. Kūčios turi 12 patiekalų, ne? Iš vienos silkės. Kalėdų pirmoji diena, ką turi? Dovanėlės. Nauji metai turi šampaną, ferverką ir traumatologinį. Valentino diena turi ką? Šokoladą į sargius, o užgavinės turi blynus. Joninės, palauk, turi laužą. Jonus. Ir sargius. O ką turi antroji kalėdų diena? Antroji, ką turi, ką? Ji kaip kokia žolinė. Nu, neaišku, nei kaip švesti, nei ką švesti, nei dėl ko švesti. Ar žolės švesti, ar po žolės švesti. Nu, nieko neaišku. Net normalaus pavadinimo neturi. Antroji diena. Nu, galėtų, aš nežinau, nors vadintis Kaunadienis. Nu. Kodėl Kaunadienis? Nes antra. Kaip Kaunas. Kaunas visada antras. Šiaip tai man tai antra kalėdų diena tai yra toks likučių valgymas po kūčių stalo ir kalėdų pirmos dienos. Tai gerai, tada gali ir vadintis likutiškės. Likutiškės. Kūčius, kalėdos, likutiškės. Tai, nes paprastai tai žmonės visus tos likučius tai valgo kokią savaitę po tų kalėdų jo. Taigi kalėdų kalbininkai, šiaip Lietuvos kalbininkai, galėtų sugalvoti kokį pavadinimą tai antrai dienai. Nu. Gali konkursą paskelbti per radiją. Surprizais, pirmai vietai. Taip, aišku. Neaišku, problema didžiausia yra, va, kaip švesti va, tą antrą dieną. A kaip ją švesti, kaip linksmintis? Nu, per kūčias, ane? Va, žiūrėk, traukiam likimo šiaudą, ane, iš po staltysis. Per kalėdas mes keičiamės dovanėlėm. Per naujaką atkemšam šampaniuką, šaunam ferverką, įvažiuojam į kur? Traumatologinį. Per valentinkę keičiamės jausmais, seilėmis. Per užgavinės vaikštom pas kaimynus, prašydami ko? Saldumynų į pinigiukų. Per velykas ridenam margučius. Per joninės einam į krūmus. Paparčio, nu ten to, nu porom paparčio, ta, nu ieškoti jo. O antrą kalėdų dieną, vėl toks pasmetims, miglant akių, nu ką daryti, kaip šesti, ką? Taip kaip per žolinę, ne, nebežinot kaip. Nu palaukite, aš jau pasakysiu. Antrą kalėdų dieną. Žmonės tiesiog ant sofos guli ir žiūri senus filmus. Gerai, nu tada pasakyk, tokia ponia brangi, panelė. Tai pasakyk tada, kuo va ta antrą kalėdų dieną skiriasi nuo paprastą eilinę sekmadienį? Va, brolis teisus. Todėl mes sugalvojom antros kalėdų dienos tradiciją. Broli, skelbgime. Muš būgnus. Reikia eiti. Kur? Tiesiog eiti. Taip, tik ne pas kaimynus, nes tai jau užgavenių ir galovyną tradicija, ne? Taip, nu, kalėdų antrą dieną, kuri turės ir jau kitą pavadinimą jau, ne? Tiesiog eiti. Tu pati pagalvok, ar yra dar kokia nors šventė, kurios prasmė būtų
nesėdėti, o eiti. Nu, seniau buvo, va, gegužės pirmosios paradai, ne? Vaikeli, ką? Dabar nieks į paradus nevaikšto. Tai būtų antrosios kalėdų dienos paradas? Nu, nesvarbu, ar paradas, ar maskaradas. Svarbiausia, kad tą dieną žmogus eitų. Taip, mes su broliu net prietarą tam reikalui sugalvojame. Jeigu antrą kalėdų dieną... Kuri turės kitą pavadinimą... Nueisi 10 000 žingsnių, tai metai bus derlingi, laimingi ir vaisingi. Jo, čia ne visi, nu vienas pasirinkti iš 3 bus. O jeigu nenueisi 10 000 žingsnių, tai metai bus netokie. Nu, netokie geri. Žiūrėk, įsivaizduoji, tu žiūrėk, įsivaizduoji. Pavyzdžiui, šitą, nu... Na, pavyzdžiui, ir tada bet kokiu oro, ne, puškuojantis ne, nuo persivalgymo, bet gerų nu, metų norintis lietuviai, kiltų nuo sofų, tada išjungia televizorius visus ir tepu-tepu keliukais, va, šalygatveis, be keliem. Klausyk, broli, betgi tai geras pavadinimas šventai, nu, tik ką pasakėjai, tepu-tepu, arba jeigu giliau pažvelgsi, tai tepu-tepu. Nu. Gal tu nori eiti? Mes va dabar kaip tik su broliu pradedam 10 000 kalėdinį šventinę eiseną. O tai kur eisim? Kur mikrošą žiūrėti? Nu. Žiemą. Žinot, ko nežinojai? Yra vienas momentas, kai tie nu, atsibunda kurviai, vieną momentą žiemą, mažai krušytai. Praskui lendat gal, nes labai šalta yra. Nu tai gerai, gal einam aš kaip tik 10 000 žingsnių, nes šiandien jūs noriu, kad jie tie metai būtų derlingi. Tai ir vaisingi gali būti. Bet reikia paskubėti. Jo, jo. 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Kokia maža krušytė, 16, 19, 21. Štai ir pasiekėme šventinių dviračio žinių pabaigą. Ir jeigu turit šuniuką, išveskite pasivaikščioti. Jeigu neturit, tai ir toliau nieko neveikite. Nusipelnėte! Dar kartą visus jumis su šventėmis, lai pildosi jūsų norai. Ir tegul jūsų norų išsipildymas praktiškai nieko nekainuoja. Ate.